čia jie kaip komanda dirba. O padegė. O aš kūrė pirtį. Lei. Opa, miriau. Man irgi šakis. Supysi. Opa, viskas. Visi čia paėna šitie zombiai. Tavo, lažiai, kokį grečią atsalėtį. Lahvar. Pum, nukrito galva. Darot. Reip, žiedai, esi apsirengęs geltonės. O tas montašis atsista. Pala fotkė, kuris fotkė? 12? F12. Va, pala fotkė. Va, visi žiedai tarėsi. Ką čia susitikti? O tarėsi. Nu. Mužim, mužim zūlę. O, už nugaros jau priejau. Kur? Kas čia? Tas atbėgo. Išdaužom. Davai daužom. Nu, mes granat. Viską nukūti. Žiai, išsirakino. Kumpės, žiai, gerai. Bum. Kas čia per granatos, mano, tokios lėvos? Ėjimą, dvi gyvybės atėmė. Tris. Atleistina. Man čia reikia pagydyti. O čia gerai. Gerai, headshotą eina. Aš savo indėlį įdėjo. Viskas. Minus 5. O, doš. O, čia pinigų. O, doš. Vai, pasiėmė. Man šis tiesiog. Nesibaigė. Šina pusė. Volteris. Hansas. Krašė litermukar. Jo, jis čia užsidėkė. O granatų. AVP čia gyvas. O, pasikrausi nuo Izio. Neįmanoma. O, keurai praėjo. Aš neturiu gunų. Kažką gydau, bet ne zūlė. Cibilisį reikia pagydyti. Cibilisį? Buuu, kai lėkė į lubas. Atsitrenkė. O čia gerai lėkė. O čia tai gerai. Šitą aš skaitau. Free money. Sveiki visi, čia ir vėl Vytautas iš Klauskite LT ir šiandieną pamokėlį bus apie Killing Floor 2 serverio kūrimą. Taigi Killing Floor'as yra gan smagi šaudyklė, kur reikia žudyti zombius. Ir šis žaidimas yra labai smagus žaisti su draugų kompanija, bet kartais tiesiog nebūna vietos viešai prieinamuose serveriuose. Taigi patogiausia yra susikurti savo serverį. Tarkime, vienas iš draugų sukuria serverį ir visi kiti tada gali prisijungti prie to serverio. Taip pat galite keisti mapus patys, įpaninti, kiekinti kitus žaidėjus ir panašiai. Žodžiu, turite pilną kontrolę, kas ir kaip. Netempiam į naktį ir pradėkime kurti Killing Floor serverį. Taigi, pirmas žingsnis – reikia atsidaryti port forwardus. Kaip atsidaryti port forwardus yra pamokėlė, jau padaryta. Klauskite LT YouTube kanaliukį, taigi aš greitai tik tai prabėgsiu, kaip tai padaryti, jeigu tingite žiūrėti. Aš į tą pamokėlę linką paliksiu šio video aprašyme, bet žodžiu, kaip pasižiūrėti labai greitai. Taigi, einame į CMD, command promptą, pasižiūrime, koks yra mūsų default gateway. Tada einame į tą default gateway su browseriu, tada settings, port forwarding ir tada mums reikia susikurti port forwardą. Aš turiu jau vieną sukūręs, taigi šitą pašalinkime. Yes, taigi port forwardo nebėra. Bet prieš tai, prieš port forwardą jums reikia susikurti, tiksliau pasidaryti statinį IP. Apie IP keitimą irgi pamokėlę jau dariau ir taip pat į ją nuorodą paliksiu šio video prašyme, bet žodžiu, visų pirma reikia statinio IP, taigi einame į tą patį CMD,
cmd. Tada ipconfig. Ir matome, kad mūsų IP adresas yra štai toks. Bet jisai keičiasi. Taigi jūsų kompiuteris gali kartais gauti kitą IP adresą ir tada tiesiog nustos veikti jūsų serveris. Taigi, ko mums reikia, tai išsiaiškinti, koks yra laisvas IP adresas jūsų tinkle. Taigi, ping ir tada įrašome, bandykime atspėti, koks IP adresas turėtų būti nenaudotas. 1.2.5.1, man atrodo, mano tinkle. Jo nėra. Taip, matome destination unreachable, taigi reiškia, kad šio IP adreso niekas nenaudoja mano tinkle, arba taip pat kai kurie routeriai jums rodo visus prie jūsų tinklo prijungtus prietaisus. Taigi pasirinkite bet kurį adresą nuo 2 iki 253 galinės skaičius, tik tai ne viena iš jų. Taigi 251 yra kaip ir galimas. Pasikeičiame savo kompo IP adresą. Tai greitai, open network, tada adapter settings, tada Wi-Fi properties, tada TCP IP, V4, ir čia įrašome IP adresą, subnet maskas toks pats, default gateway, 168.1.2.5.4, tada DNS serverius rašom, tarkime Google DNS, 404, ok, taigi dabar jeigu nueitume į tą patį CMD, ipconfig įrašom ir matome, kad mūsų IP adresas pasikeitė ir dabar jisai niekada nesikeis, taigi galime pakurti servą dabar. Tai einame atgal į routerį, tada advanced šiuo atveju, firewall ir dabar manage games and applications, aš turiu jau susikūręs KF2 serveris grupę. Taigi jau viskas sukurta ir matome, čia yra portai sudėti. Taigi UDP portas 7777, UDP portas 27015, TCP portas 8080, UDP 2560. Taigi visus šiuos portus sudėtame į šią grupę. Ir tada galime susirasti savo portų grupę, KF2 serveris, ir tada aš pats noriu nurodyti savo IP adresą, įrašome savo kompiuterio IP adresą, kažkodėl nepasirinka man šitas serveris. Gerai, turim IP adresą, turim aplikaciją, add. Ir matome, port forwardas buvo sukurtas į šį kompiuterį. Apply. Ir viskas, taigi turime statinį IP ir port forwardą. Dabar reikia pasisiųsti ir susikonfigūruoti patį serverį. Taigi šito nebereikia. GamesTVLT, čia mes žodžiu biškį lošėm, keliam florą. Gerai, taigi turime forwardą, statinį IP. Dabar mums reikia pasisiųsti Steam CMD programėlę. Taigi einame atgal į browserį, enter. Taigi Steam CMD įmeskime jį tiesiai į C diską, paste. Davai, Windowsai nestabdyk, ups, continue. Ok, Steam CMD išekstraktuojam. Ok, einame, automatiškai atidaro, puiku. Taip, taigi pasileidžiame Steam CMD. Viskas pasiūsta, instaliuojama, ekstraktuojama ir voilà. Taigi Steam CMD paruoštas. Dabar mums reikia eiti atgal į mūsų notepadą. Įrašome login anonimus. Login anonimus, enter, taigi prisijungta. Sekantis žingsnis, nurodyti, kur instaliuoti serverį. KF2, taigi sukurkime šį katalogą, kad nepasimestų programą. C diske.
naujas katalogas. KF2Hard. Taigi, KF2Hard. Turime katalogą. Ir dabar copy paste šitą komandą. Force. Pabraukimas, install, pabraukimas, dir. Ir tada C, dvitaškis, lešas ir jūsų katalogas. Kur instaliuoti Killing Floorą. Tada pati instaliacija. Tiksliau, parsisiundimas ir instaliacija. Taigi, ši komanda parsisiųsti Killing Floorą ir suinstaliuoti, kai niekada prieš tai dar to nedarėte. Ir ši komanda reikės ją visą laiką paleisti, kad atnaujinti jūsų serverį. Taigi, kai išeis KF2 serverio atnaujinimas, jums reikės šitas visas pasileisti vėl Steam CMD, prisijungti, nurodyti katalogą ir paleisti šią komandą. Bet čia tik tai tada, kada atsinaujins pats serveris. Taigi, dabar app update 232.1.3.0 validate. Enter. Ir dabar turėtų prasidėti visas siuntimas. Taigi, šis siuntimas šiek tiek užtruks ir aš vėl prisijungsiu, kai bus viskas parsiųsta. Taigi, siuntimas baigtas. Kaip du serveris buvo parsiųstas ir užima 7.2 MB. Dabar reikia quitinti. Taigi, quit įrašome, enter. Išėjome iš Steam CMD. Ir dabar belieka susikonfigūruoti. Belieka. KF2 serverį. Taigi einame į KF2 server katalogą ir tada KF2 server.bat. Taigi KF2 server katalogas ir server bat. Matome, paspaudžiame dešinį, edit. Ir mums čia reikia pašalinti šitą admin password 123. File, save. Išsaugome, uždarome. Padaryta. Ir dabar paleidžiame patį serverį, kad būtų. Taigi, po daug bandymų paleisti serverį, galų galiai jisai pasileido ir man jį teko leisti tiesiai nuėjus į KF2 binary swin64 ir štai šitas KF server exe pasileido galų gale. Taigi, kas toliau? Galime šitą uždaryti ir dabar galime pažiūrėti, kas toliau mūsų sąraše. Taigi, tada ištrinam šį ir tada šito nereikia. Taigi, paleidžiame serverį, sukuria kitus failus, tada einame sukonfigūruoti PC server kfgame.ini. Taip, atsidarome vėl KF serverį. KF game. Config. Ir tada PC server KF game. PC server KF game. Dešinį. Edit. Ir mums reikia uždėti admin passwordą. Taigi darome Ctrl F, kad ieškoti. Įvedame admin. Admin password. Taigi, slapta žodis. Galime taip pat uždėti žaidimo pasvardą, kad galėtų prisijungti tik jūsų draugai, kurie žino šį pasvardą, bet aš jį paliksiu atvirą. Ir tada mums reikia šitą dar pavadinimą uždėti mūsų serveriui. Taigi, server name, žudyk grindis 2. KF serveris, parašykime žodigrindės 2. Taip, išsaugojame šį failą. Uždarome. Ir tada sekantis žingsnis yra jungti web admin puslapį. Taigi mums reikia nueiti config KF web ne, taigi config KF web edit ir enable. Šį false pakeičiame į true
true. Išsaugojame. Ir viskas, dabar belieka pabandyti paleisti serverį. Kągi, šitas shortcutas mano atveju neveikia, bet jums turėtų jisai veikti, kadangi jis neveikia man, aš pabandysiu paleisti iš štai čia, tiesiogiai. Ir tada, jeigu viskas suveikė teisingai, jūs turėtumėte pamatyti štai šią eilutę, Steam Game Server, UID ir štai šį numerį. Ir dabar pabandykime prisijungti prie savo serverio, taigi 192.168.1.2.5.1 ir tada 2.8.0.8.0. Ir matome štai mūsų serveris, tada prisijungti reikia admin ir slaptažodis login ir matome, kad mes prisijungėme prie savo serverio sėkmingai. Dabar belieka pasileisti žaidimą ir tam turėtumėme pamatyti žudy grindis antrą serverį. Taigi, šiai pamokėliai tiek, jeigu bus daug susidomėjusių, galbūt padarysiu sekančią pamokėlę apie kaip įsidėti custom mapus ir šiaip apie serverio konfigūraciją. O šiai pamokėliai tiek, su jumis buvo Vytautas ir iki.